daugiau pažintumėm jo, jį ir kad taptumėm stipresni. Kas nenori būti Jėzaus draugu? O kas nori būti Jėzaus draugu? Taip, aš irgi labai noriu. Todėl mes būsim kartu ir stiprinsim mūsų santykius. Tik tam, kad mūsų santykiai būtų stipresni, ar yra reikalingos taisyklės? Taip. Taip. Dabar, kad žaistumėt žaidimą kokį nors, pavyzdžiui, kad ir tą patį futbolą, šiandien mes žaidėm truputį. Jeigu nebūtų taisyklių, aš žaistų futbolą? Ne. Ar jis būtų įdomus? Ne. Aišku, kad ne. Bėgtų kur norėtų, kas norėtų. Spirtų kaip norėtų, vartus mūsų kur norėtų. Būtų neįdomu. Taip. Ir mes turėsime tokias taisyklės. Gerb savo vadovą. Jūsų vadovai tai bus jūsų močiutė, senelė, draugas, sesuo, brolis, mama, dėdis. Visas tas tris dienas ir kaip kojas nusiplovėt, ir kaip pietus pavalgėt, ir kaip veidą nusiprausit. Viską paveskim savo vadovą. Vat sėdė keturios nuostabės mergaitės ir jos yra pasiruošusios jumis pasirūpinti. Galim paploti, Jėga, mes turėtumėm vieną laiką, mes eisim miegoti 10 valandą. Gerai? 10 valandą mes jau miegam, kad pailsėtumėm, nes kitą dieną, tik nesugalvokit 6 valandą. Jeigu, pavyzdžiui, skau, čia jau dėl to sakiau, jo, su šita supinė, kai supasi, va. Negalima vienu metu ir su šita, ir su ta tarzankė, todėl, kad jūs nesusidurtų. Jo, bet jeigu va šita nestipriši. Negalima, nes netinka tas variantas. Netyčia stipriau stupdėls ir susidursim. Ant šito apvalaus daikto, ant batuto, galima šukinėti vienu metu 2 vaikai, be batų. Su nuplautom kojom. Kristijana, ateik iš karti prieki, kad mes matytumėm tavo būrį. Atvažiavo va Kristijana padavavus, ar ne? O pusės ir nežinau tavo būrį. Kristijana bus vienam būrį. Na, iš karto. Jo, iš karto gali būti Kristijana. Tavo vardas pabūs čia pakalbėti. Andrius. Katrina. Katrina, prašom, ateik į priekį, iškabinsim tavo ant kakliuko vardą tavo. Kad visi vaikai perskaitė, žinokit, kad tu esi Katrina. Taip, yra Katrina. Nuokis prie sesės. Doglės. Marius, ponai, čia šiandien domo. Davytė, tu irgi gali ateiti čia nais. Saulė. Saulė, va kartu su Saulė. Ateikit ir atsisokit, gerai? Danguolė. Tai gali būti. Rats. Bet Jolintos komanda. Ne. Jolintas neįdomiai. Variukai gydo. Paukščiukai. Ne. Leliukai. Viščiukai. Kas nori būti leliukų? Kritiukai. Kritiai vorai. Ne, kritiai ir siūtė. Kritiai ir siūtė. Draugučiai. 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 Gal puko tu kės? Tu čia ir berniukų lygų. Vien. Būsim pukos, visi įsilipė. Popieriukų, plakit man, neišmėtikit. Popieriukų, plakit. Namus, Dievas stato namus, Dievas stato namus, nuostabių. Fantastika, Saulutė. Labai gerai. Paplojam Saulutėj. Yeah.
šeimos nariams sureikti. Eiki greičiau, jūrius sužeis, štai gyvuliai reikia nalpo du. Eiki greičiau, jūrius sužeis, štai miško žvėsis eilu po du. Radam, tam, tam, radam, tam, tam. Galim paplauti, vaikai. Uhuhu! Kadangi jinai sapnavo labai labai gerą sapną. Ir žinot, ką jinai sapnavo? No. Jinai sapnavo, kad su mama kepa jos patį mėgstamiausią ir patį skaniausią pyragą. Ir mama ją gyrė. Oi, Marina, kokia tu šaunuolė, kokia tu padėjėja man esi, kaip aš tave myliu, kaip tu moki taip gražiai viską daryti, kaip tu klausai manęs. Mama labai džiaugiasi ir gyrė Marina, ir Marina tiek džiaugiasi, ir jinai laižė pirščiukų tortą, tą kremą, ir jinai labai labai džiaugiasi. Ir taip jinai atsibūdo, atbėga į virtuvę pas mamytę, žiūri mamytė susirūpinusi, kažkas skuba, kažką daro. O Marina ir sako, prisiminusi savo sapną, mama, aš noriu kepti skanų, skanų pyragą, kepam. O mama ir sako, dukrelė, aš esu labai susirūpinusi, turiu šiandien daug darbo, pyrago mes nekepsim, tu dar esi maža ir man padėti negali, aš nueisiu į parduotuvę, nupirksiu pyragą ir viskas bus gerai. O tu dabar eik pusryčiauti ir eik žaisti savo kambarį. Marina atsisėdo nuliūdusi. Nebenori jinai nei valgyti, nieko. Ji taip norėjo kepti pyragą, jinai taip norėjo būti reikalinga ir padėti mamai. Bet mama jos nesuprato ir Marina buvo, žinot, vaikučiai. Labai dažnai tai būna, kad suaugę vaikučių nesupranta. Mes esam užsikrovę įvairiausiais darbais, rūpešiais ir mes ne visada išgirstam tai, ką vaikučiai nori pasakyti. Ir mes ne visada būnam galbūt geri vaikučiams. Taip ir atsitiko šitoje istorijoje. Nu, jutuko stipriau, apieik, buvo malas. Nu. Įdė. Nu, apieik. Įstenai. Danielio, atim, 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 atim. Jėga, nu, Danielio, pramuš. Jėga. Danielio, jėga. Nu. Nu, nepradėjo, gerai yra, davai čia. Nu, čia. Reisiu. Nu, atim, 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 Danielio. Atim, atim, jis nemoga žaisti. Nu, mes iš kiek. Danuolika. Pokerį nori, nes jis kaisi. Kaunas, čia. Čia. Nu, atim, atim, atim. Vartus. Nu. O, tai vartus va. Nu, čia, jūtai. Jūs, nori pagalbą. Dar, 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 dar. Nu, dar į priekį. Kas į priekį? Čia. O, malas. Tai ką valgai šiandien vakarienį? Aš čia ne vakarienė. Tu? Ką tu davė šiandien vakarienį? Sausai nemačiau valgę, dabar ką čia geri? Arbata. Arbata. O jūs ką valgot? Ir tą patį. Sausainių. Ir arbata. Ir barankas. Užsikimšit jūs? Ne, turim gerti. Užteks jums? Jo. Gerai, neprisitrupinkit, paskiau mėgot blogai bus. Mano dar tiek yra. Gerai. Vaikai, ką jūs čia darot? Sufeiriu. Valnamas koja. Čia daug kremas. Aš kreičiu, tuoj nukreisiu. Čia aš kremas. Eik pasiim čia. Я вам, смотрите, их
Prieš miegą biškį paliliuotume, bet iš tikrųjų... Dulkis? Aš galiu atsisėsti? Prašom. Čia galim daryti atsiesti? Galima. Galima? Saulytį. Ant pas daus? Jo. Ką gėdam? Reikia draugą treti. Paplaukėm į priekį. Fainai paplaukėm jo. Toli nenuplaukim, kad nenuskestumėm. Plaukėm atgal. Gerai, sukabinam rankas, pasukam riešus. Kas šitas tai greitasis arelis parskrenda? Pats greičiausias parbėga. Banguojam. Va, kas taip greit gali? Tiškai Danielius. Martusis. Palankstom Domėlį, nugara prieš jį stojį, nugara, o trečiai, gargis gali, tu nori, ir dar kartelį, tarp kuo. Ir kada jinai meldėsi, prašė, Jėzau, duok man atleidimo, kad aš ne tik neturėčiau neapykanto savo širdyje, bet kad aš galėčiau dar ir atleisti šitiems japonams iš tikrųjų. Ir tada Dievo dvasia pasakė jai, tada tu turi jiems dar ir patarnauti, padaryti dėl jų kažką gero. Įsivaizduoti dėl savo priešo padaryti dar kažką gero. Taigi, Dievas jai tarė, eik taigi, susiras stovyklą, kur bus japonų kareiviai, toj koncentracijos stovyklą, ir jiems padėk. Ir taigi susirado tokią stovyklą ir pradėjo jiems tarnauti. Daugelis japonų, kada išgirdo, kad jie nušovė jos tėvus, o dabar jinai ateina ir tarnauja, kaip jie pasijuto, kaip jūs galvojate? Kaip jūs pasijaustumėte, jeigu kam nors padarytumėt blogą, o tas žmogus jums vis tiek darytų gerą? Gėda būtų, iš tikrųjų. Visų pirma, tai būtų gėda. Bet iš kitos pusės ir pagarba tam žmogui, ar netiesa. Ir šitie japonai pradėjo ją labai gerbti. Ir kai kurie iš jų pradėjo norėjo sužinoti apie Jėzų. Ir jis galėjo pasakoti, ir daugelis iš jų rado naują gyvenimo prasmę gyventi su Dievu, gyventi dėl kitų žmonių, tarnauti. Širdyje, nuo ryto aušros, iki vakaro.
Viktorija, skanaus Viktorija, nuo slapto draugo tau. Pabiručiai, šitoj stovykloj mergaitės eina į priekį, berniukai su džiaugsmu užleidžia mergaitės. Ir dabar mes padėkosime už šituos skanius pusryčius. Truputėlį susikaupėm. Sagalė Dieve, mes dėkojame tau. Mes dėkojame tau viešpatį už šį nuostabų rytą, dėkojame tau už viens kitą, dėkojame už tas rankas, kurios gamina šį maistą ir prašom tavo palaimos, Jėzau, tavo vardu. Amen. Skanu? Ką valgai? Man kuosiu su braškiam ir bitkais. Gerai. Ir kai įsiplaunat vaikai, jūs parodykit savo vadovą. Ryte teikiu. Nebaisu? Loser. Kas va tas Dovilė, gerai. Mylėk viešpatį savo Dievą
ir tarnauk jam visą širdimi. Įstatymo 11.3. Šaunuolė. Kas dar nori pakartuoti? Rebeka, nu prašau, Rebeka. Mylėk savo viešpatį Dievą ir tarnauk jam visą širdimi. Įstatymo 11.3. Dabar visi kartu garsiai dar. Mylėk viešpatį savo Dievą ir tarnauk jam visą širdimi. Įstatymo 11. Man tėvai neleido maudytis, jie patys maudys. Ir aš labai prašiau, kad aš irgi galėčiau. Bet jie mane leido. Bet aš iš draugo pasiskolinau tokią padangą didelę. Ir sakau, aš noriu eit maudytis. Aišku, mane leido, bet aš slapčiom pabėgau ir iššokau vandenį. Ir iš pradžių viskas atrodė lyg ir gerai, kol pamačiau, kad iš nugaras atplaukė labai didelė banga. Ir kaip galvojat, kas atsitiko? Banga užgriuvo ant manęs ir aš pajutau, kad aš jau esu be padangos. Aš bebe labai išsigandau, mane įtraukė į tą bangą, jį taip, kaip, žinot, kaip į kranto eina banga, jį taip sukasi labai greitai. Ir padanga kažkur nuplaukė į šalį, o mane įtraukė į tą bangą ir aš taip kokius 8 kartus persisakau ir prie kranto visas toks vos gyvas atsiradau ir, aišku, kraujas bėga iš nosies kokias 5 minutes. Tai buvo man labai gera pamoka, kad reikia klausyti tėvų. Ar jūs dažnai klausot tėvų? Taip. Bet dažnai neklausot? Ne, nu biškai tokį nesąmonį prisidirbo. Dažniau klausot? Klausot. Žmogus voras. Aš tave visai kitaip suprantuosiu. Kitaip saugusiu. Jei! Jei! Matai, kai mes šaukėm tą būtą, buvo lengviau, jo? Danutė! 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 Ne viskas, ne viskas! Vykla, kuri vadinasi? Jėzus myli vaikus. Jėzus draugai! Jėzus draugai! Kaip mes tampame Jėzus draugais? Na, labai.
Šaunuolė Dovilė, tiksliai įtaikinį tai, ką aš noriu kalbėti. Mes tarnaujame Dievui, kai jį pažįstame. Jeigu mes nežinome, nepažįstame Dievo, kaip galime jam tarnauti? Kaip galime, ar mes galime draugauti su draugu, kurio nepažįstame? Pas esu Dievai. Gerai, jūs galite Saulė, Rebeka gali sėsti. Esame skirtingi, ar ne? Vienas mėgsta vieną daryti, kitas mėgsta kitą daryti. Vienas esame greitesnis, kitas lėtesnis. Vienas turime vienokių įdų, kitas turime kitokių įdų. Taigi kiekvienas mes esame kažkoks kitoks, ar ne, kitokios spalvos. Tačiau jeigu mes paimsime, Katrina, taip pasakyti, ir supilsime viską Katrinai. Vat po vieną. Mėlina. Buvome labai gražus. Kokią dabar spalvą turime? Juodą. Pilką. Pilką tau. Man, aha, graži. Man tai graži. Tau graži? Nelabai. Man negraži. Jeigu kas mokate, galite jūs užrišti, jeigu nemokate, mes turime siūlų. Gerai, kas mokate siūlų, kam gerai Jeigu neprispausiu, laikysis? Ne? Krenta. Krenta. Ką dabar daryti, kad balioną laikysit? Pabandykime balioną labai gerai patrinti savo rubelius. Ir tai neįko pas kartukus. Aš ėjau į rūbus. Į rūbus. Gerai, gerai, gerai patrinam. Pabandykime. Trinę ir palikti jį ten, kuris yra. O. Laiko ir man. Nesilaiko. Vienas, du, trys. Taigi. Taigi. Kas yra? Taigi. Gauk, kapitėlį. Gauk. Gauk, kitą pagauk. Aš vieną nusukų į tokią. Gauk. Laura turbūt jau pajautė, kad turi slaptą draugą. Jo, aš tą dėl pastebėjau. Taigi, kokią mes turėjome eilutę? Taigi, kiekvieną savo žodį. Mes atėjame taigi. Seną praėjo, štai naują. Seną atsiraudė. Ir kur bėgė? Kur bėgė? Mane mam. Aš dėl tu filmuoju ką. Norite rodyti kietas. Jo, o ko trūksta dar, danguoliai? Spalvų trūksta? Ai, tu lauki mėlynas, viskas aišku. Gerai, kita spalva netinka. Ką nupaišiai? Drugelius. Drugelius, kas dar ką paišo? Tu vaivorykštę paišai, jo? Aš borūžė. Tu borūžė, parodyk savo borūžę. O jei kokia mažytė? Pas matosi. Nu, tai čia reikia, kad ir rankai pilkti. O, teisingai. Juk nebus mintimus. Ir jūs ką nupaižėt namuką? Mažesnė turi būti. Na, šilelio, šilelio, švaitai. Mano, mano. Nu, kelk. Pažiūrėsim, kiek kartų iškelsi. Viens. Du. Trys. Tik nepasitėm, būk geras. Pavargau šiau daug. Danieliau, tu dėlėtų. Mano mama sakė, kad tu esi labai menk. Ir tau labai sakė, kad tu esi labai menk. Ir tau labai sakė, kad tu esi labai menk. Ir tau labai sakė, kad tu esi labai menk. Žiūrėjom, tai lenk. Vau, paim balsą. Paim balsą. O, gerai, dabar atsik šitie.
reikia pavaidinti. Aš jiems rodau, kaip reikia daryti. Vaisalės. Mano netoks vardas. Mano visai ne vaisa. Mane vaisa. Mano netoks vardas. Ar buvo kas nors zoologijos sode? Žemė. Kas patiko labiausiai iš gyvūnų, kuriuos matė? Aš iš viso nebuvau. Krokodilas. Krokodilas patiko? Ir tikras ten krokodilas tau plaukėjo, ne? Aš mačiau žirafą, kad man tikra menės. Tokia aukšta, ne? O mes jau parodyk tėvelį. Matėjai, kokie vėžiukais mažais išlygti. Labai gražiai. Kur padėsi, prie kokio žvėrelio padėsi gėlytę? Prie gyvatės. Va šita. Papa, mama, papaukščiuks tu, kurios susiskraidė su... Gerai viskas, Danieliu, bėg, tavęs laukia komanda. Šita. Papa, šita. Oi, vaikučiai, laikykit gerai, kad... Ontrus. Ontrus? Ne, ontrus. Ondras. Ondras, ką kola atrodyt? Gyvatė skraida dungo. Gyvūnijos pasaulis, jo? Ežiukas, vežneidu, kiškis, arklysi. Dramblys. Eriukas, čia kitas. Ar nežinot, ką darot? Čiūrukas gaus. Nu, jis gudras. Gerai. Ką jūs įdėliojat? Va, gerai, skruos. Gyvenimo ratą. Čia buvo... Per kegelį yra? Čia buvo 2005 metų. Trūksta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gyvybės medis, fantastika. Ir čia mintis tokia, kad gyvenimas tai yra jo ant gyvybės medžių. Paplojam gyvybės medžių. Gerai, einam toliau. Kas čia? Neatsargi, neužlipkit ant paveikslų. Iš tos pusės. Fantastika, čia jam žino, čia tiesiog yra istorija. Kaip gražu, paplojam tulpiai. Gerai, apie plėstelino pridirbo ką nors, einam pažiūrėsim. Скажи, дивай, как там. Ну, что, я не знаю, да, там. Давай, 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 давай